Jo, 8 kambarys gyvai iš Zarasų. Graži naktis ir miesto pašvaistė. Lieka tolumo, aš pradedu užuosti laisvę. Mano siela užtaisyta lik patranka pilno parako. Aš sprinteris sulaukia starto. Trumpas blyksnis, aš užsidėjęs akinius. Gaudau visą akimirkas ir jas dedu į sakinius. Tokią formą tu greitai priprasi. Aš atveriu duris, o tu užeiki drąsiai. Nes turiu bytų, kad net cėlą ištaškytų lyg ryto. O vėliau kas melks turi pyto. Ar iš semplų, ar spindinčio sintetikos. Šitie garsai nuneš lyg būtum sapnuos. Rytas aušta, o galvas dar linguoja. Nepripažįsiu nuovargio, mane valdo euforija. Siunčiu linkėjimus tau nuo pasaulio krašto. Jau Zarasai, mes šiandien įsitaškom. Seniai galvoju, kodėl akysia temsta, kas per padaras esu. Ir kokią velnio man taip ankšta kūne. Kai norisi išplėš save, kai vienintelis linguoji galvą minioje, bet mane. Bet tave. Supranta mano psichai. Kambarys 8. Man nereikalingi flikai, kuriais. Tu. Špakliuoji savo gabalą, aš visiškai laisvai, nes turiu gerą taktiką per praktiką. Ką? Aš įgavau randų, bet kojas vis dar neša mane, už jūrų keturių nerių. O tu visi laisvaltėlėtų, kur tave srovė nunešau aš, kryptim savo. Bet vakare, ša, kai pacanai visi miega, aš rašysiu tamsoje, kad ryte nebūtų gėda, juos eda. O manęs visai nekaso, jeigu Raimai tai teptukas, aš Pablo Picasso. Jau.